Egidijus Čibirauskas iš atsiskaitimo grynaisiais pinigais apsaugos referendumo koordinatorius. Taigi, prieš pradėdamas apie aktualijas noriu priminti, o gal kam tai bus ir naujiena, su teorinė pusė, dėl ko yra naudinga spręsti per referendumus. Tai yra, sulygiai prieš metus visa Lietuva renginyje darytų eksperimentų, kuris parodė, kad didelės žmonių grupės priimami sprendimai yra labai tikslus, kada išlaikomas tam tikros sąlygos. Taigi, galbūt atsimenat, prieš metus aš rodžiau stiklainį su saldainiukais. Jame buvo razino šokolade. Tai yra tikrai didelis kiekis razinų šokolade ir kiekvieną klausiau. Va ten ėjau prie kiekvieno ir klausiau, kiek šiame stiklainyje yra jūsų nuomonė tų saldainių. Ir gavau visus, kuriuos sugebėjau apklausti tuo metu, dar taksistą net, kuris atvažiavo. Ir dalyvavo apklausoje tuo metu 26 žmonės ir atsakymai buvo nuo 100 iki 3000. Stiklainyje buvo 615 saldainiukų. Arčiausias spėjimas žmogaus buvo 560, tai yra skirtumas 55 saldainiai. Pakankamai geras ir iš tiesų buvo žmonių, kurie netiksliai svorio nusakė. Tačiau visų mūsų bendras atsakymo vidurkis buvo 606. Tai yra skirtumas tik tais 9. Tai rodo, kad kada žmonės gali turėti įvairias nuomonės, kurias susidaro laisvai, niekieno neįtakoti, remdamiesi savo žiniom ir patirtimi, bei kada turime galimybę šias žmonių nuomonės apibendrinti pastoviai, tai yra ne vienetinis atvejis. Tai yra tarptautinis senas eksperimentas virš 100 metų, kuris yra žinomas. Gauname gana tikslų rezultatą. Man tai asmeniškai yra vienas iš tų dalykų, kurie veža, kas yra susijęs su referendumais, nes parodo aiškią kryptį. Kuo daugiau žmonių spręs patys, tuo daugiau teisingesnių sprendimų mes kaip visuomenė priimsime. Atitinkamai tiek mūsų valstybė, tiek mes patys klestėsime. Bet grįžkime dabar prie referendumo dėl atsiskaitimų grynaisiais apsaugos. Pradžioj visi, kas turite dar popierinius parašų rinkimo lapus, prašau lapus grąžinti žmogui, iš kurio paėmėte. Popierinių parašų rinkimas yra baigtas, elektroniniu būdu dar galite pasirašyti. Šiuo metu surenkami parašų lapai ir ruošiamasi juos priduoti į VRK. Elektroninių parašų šiuo metu turime beveik 10 000, vakar žiūrėjau buvo 9925, tai akivaizdu, kad 300 000 nepavyks surinkti. Tačiau, kai ką visgi pasisekė pasiekti, ar bent jau išsiaiškinti. Pradėkime nuo to, kad 22 metais buvo priimtas naujas referendumo konstitucinis įstatymas, kuris iš esmės sugriovė buvusią tvarką, nesuteikė prievolę VRK, kurią pagal įstatymą privalo sudaryti tik 4 aukštąjį teisinį išsilavinimą turintys asmenys. Pirma, vertinti siūlomų referendumų iniciatyvų atitikimą konstitucijai. Tai yra VRK vertina atitikimą konstitucijai. Ir antras dalykas, tai vertinti siūlomų referendumų iniciatyvų aiškumą. Aiškumą ne piliečiui, bet, pavyzdžiui, Seimui. Tai yra, ar Seimas supras, ką daryti. Apie kurio veiklą, matyt, VRK irgi puikiai nusimano. Čia pajuokavimas toksai. Taigi, tai buvo pirmasis referendumas, praleistas VRK iš šiai dienai 13 mūsų siūlytų iniciatyvų. Ką pasirašėte šiandien, kas dar tai bus 14 iniciatyva.
Tai šitas grynųjų referendumas buvo VRK nuomonė ir aiškus, ir neprieštaravo konstitucijai. Taip pat tai buvo pirmasis referendumas, kuris buvo įregistruotas po ES politinės reklamos reglamento įdėgymo praeitų metų spalį Lietuvoje. Reglamentas, kabutėse, yra toks aiškus, kad, pavyzdžiui, Meta, Facebooko savininkė iš vis atsisakė pajamų iš politinės reklamos ir socialinės reklamos ir savo platformai iš vis uždraudė ją. Nes taisyklių aiškių nelieka. Ir kaip parodė šių metų birželio 18 dienos VRK posėdis, net jeigu konsultuosi su VRK ir darysi pagal tai, kaip VRK pasakė, po to vis tiek gali būti nubaustas, nes VRK nebuvo praneštos visos aplinkybės. Referendumo dėl atsiskaitimų grynaisiais apsaugos referendumas buvo įregistruotas praeitų metų spalio 23 dieną. Ir praktiškai nuo pirmos dienos prasidėjo mūsų ir VRK odisėja po teismus. Šiai dienai suskaičiavau, turėjome 22 skirtingus skundus teismui vien tik šioje referendumo iniciatyvoje. Priminsiu, parašų rinkimas tik 6 mėnesiai, prasidėjo vasario 5 dieną. Taigi, peržvelgsiu įdomiausius mano požiūrio nuotykius su VRK. Čia šiek tiek pabandysiu lengvai pajokauti, kad nebūtų taip sunku ir netrodytų, kad vis skundžiamės. Taigi, pradžioje netikėtai išsiaiškinam, kad VRK padarė mus atsakingus už popierinių parašų rinkimo lapus. Nors mes nei rengiam, nei spausdinam tuos lapus ir atspausdino VRK tuos popierinius parašų rinkimo lapus, taip, padarė tokius, kad jie pažeidė bendrąjį duomenų apsaugos reglamentą, už kurio pažeidimą numatyta bauda iki 20 milijonų eurų. Tai čia buvo vienas iš pirmųjų mūsų susidūrimų su VRK. VRK atspausdinant naujus popierinius parašų rinkimo lapus, BDR pažeidimas buvo ištaisytas, bet mes vis tiek palikti duomenų valdytojais popierinių, bet ne elektroninių parašų rinkimo lapų. Tai tiesiog, kad būtų aišku, renkam bendrai iniciatyvai, už popierinius mes atsakingi, už elektroninius VRK. Tada prasidėjo linksmybės su galimybė stebėti elektroniniu būdu pasirašysiųjų duomenis. Iš pradžių teismas pasakė, kad įstatymas sako tai, ką sako. Tai yra, kad referendumo iniciatyvinė grupė turi turėti galimybę stebėti ir elektroniniu būdu pasirašysių duomenis. Tačiau VRK neskubėjo įvykdyti teismo sprendimo ir dėl to teko kreiptis į teismą tam, kad išduotų vykdomąjį raštą, su kuriuo galėtume kreiptis į antstolį dėl teismo sprendimo įvykdymo. Belaukiant teismo sprendimo, išdavimo to rašto, teismas neskubėjo išduoti vykdomojo rašto, tai VRK per tą laiką visgi suteikė prieigą prie elektroniniu būdu pasirašysių duomenų. Bet tik 2 koordinatoriam, ne visai grupiai. Kaip parašyta įstatymė ir kaip buvo teismo sprendime. Taigi, dar kartą teko kreiptis į teismą, kad jis pasakytų, prieiga grupiai reiškia visą grupę. Apibendrinant, pilną prieigą prie elektroninių parašų rinkimo lapų grupės nariai įgavo tik šių metų kovo 10 dieną. Nors VRK savavališkai, pažeisdama antrą sykį įstatymą, pradėjo elektroninių parašų rinkimą vasario 5 dieną. Nes pagal įstatymą, kol vyksta teisiniai aiškinimaisi teismai, negali vykti. Taip įvyko. Tačiau popierinius parašų rinkimo lapus išdavė tik vasario 23 dieną. Dar turėjome nuotykių dėl rodos paprasto dalyko. Banko sąskaitos referendumo iniciatyviniai grupiai. Atidarimo. VRK sako, rinkite pinigus į asmeninę koordinatorių sąskaitą. Tai yra mano arba Zigmo Vaišvilaus. Atitinkamai bankai
atsisako grupė atidaryti banko sąskaitą, nes grupė neturi fizinio ar juridinio asmens kodo. Kai po kelių mėnesių paieškos, įskaitant tame tarpe ir per Lietuvos banką, radome galimybę grupiai registruoti sąskaitą, VRK sako, kad jie jau įregistravo sąskaitą fizinio asmens vardu, tai yra Zigmo Vaišvilos vardu, ir nieko nekeis. Taip pat buvo nuotykių ir dėl pirmomis dienomis sutrikusio rinkėjo puslapis LT veikimo. Kai per pirmasias 44 dienas, kai suskaičiavom, čia reikėjo teismui pateikti, užfiksavome 20 dienų, kai šis puslapis iš vis neveikė arba veikia su trikdžiais. Nuotaiką praskraidino ir VRK suorganizuotas referendumo iniciatyvos pristatymas per LRT televiziją balandžio 1 dieną, po kurio rinkėjo puslapis LT buvo išjungtas 3 dienom. Liūdėti neduoda ir galimybė VRK sprendimų, kurie specialiai priimami, pažeidžiant įstatymus, tada teismas juos naikina ir liepia priimti pagal įstatymuose numatytas procedūras. Tai yra, priimti sprendimus viešame posėdėje. Tolesnis VLK vilkinimas, taip pat kreipimasis į teismą dėl sprendimo nepriėmimo, tada skubus VRK sprendimo priėmimas ir taip toliau. Užtęsia paprastą atrodytų atsakymą į prašymą ar paklausimą iki maždaug 4 mėnesių vietoj 20 darbo dienų. Priminsiu, referendumui surinkti parašus turime 6 mėnesius. Tai va, taip pat atradome ir kitą įdomų dalyką. Pasirodo, net pati VRK negali pasakyti, ar per parašų referendumui paskelbti etapą vyksta politinė agitacija ar ne. Tai yra, iki kol Seimas, mes surenkame parašus ir Seimas paskelbė referendumo datą. Ar vyksta tuo metu politinė agitacija ar ne? Tai yra toks baisus klausimas, kad jeigu mes paklausime viešai VRK posėdėje, nesugeba ne vienas VRK narys atsakyti, visi tyli, darbuotojas kažką atsako, kad šiuo metu mes šito klausimą ne visai susijęs su jūsų prašymais. Tai va. Referendumo konstitucinis įstatymas sako, kad tiesiai šviesiai sako, kad nevyksta politinė agitacija, bet VRK vienas iki rodo sako, kad nevyksta, kitas iki kitame rašte jau sako, kad vyksta. Žiniasklaidos priemonės, normalu, kad bijo viešinti informaciją apie renkamus parašus referendumui, nes gali būti nubaustos. Nes pagal įstatymą juridiniai asmenys negali nemokamai teikti politinės reklamos. O jeigu politinė agitacija yra, tai yra atitinkamai politinė reklama. Tai teismas bijo net skundą priimti. Sako, lai pirmą VRK jūs nubaudžia, tada galėsite skųsti. Dabar VRK raštai jums nesukelia pasiekmių. O smulkus VRK pažeidimai, įstatymų pažeidimai, kaip kad mums apie mus nepraneštus svarstyti prašymus, kurie yra prašymai svarstomi 3 valandų trukmės posėdžio pačioje pabaigoje, mums nepranešus, kad tai bus svarstoma, pasirašinėti dokumentus negaliojančių elektroninių parašų, ar slėpti informaciją apie tai, ar iš vis VRK turi sutartį su registrų centru, kuris yra vienintelis Lietuvoje, kuris teikia kvalifikuoto elektroninio parašo paslaugas. Tapo tiesiog įprasta ir nebestebina. Ypač po to, kada VRK atstovas tiesiai šviesiai per teismo posėdį į klausimą. Sakau, referendumų Lietuvoje vyksta jau virš 30 metų ir niekad nebuvo tokių problemų, kad teismas vis naikina VRK tos sprendimus ir liepia viešai persvarstyti jiems. Sakau, kas atsitiko? Jūs tiesiai šviesiai sako. Čia prie teisėjo, prie visų sako, jūs atsitikot. Taigi, šiuo metu teismuose yra 2 bylos, dar viena ruošiama, taip pat tad yra maža, labai maža, sakyčiau, tikimybė, kad galbūt pavyks iniciatyvą pratęsti. Iš paaukotų pinigų neišleidome nei cento, nes negalėjome viešinti, ruošiamės pinigus grąžinti paaukojusiems.
čia irgi dar atskira tema, kurios nepaliesim. Galbūt kažkada ateityje. Praeitą susitikimą pasirašinėjom, dabar kitą, jau čia baigiau, dabar praeitą susitikimą pasirašinėjom dėl referendumo paskelbimo klausimų, ar reikia naujo karinio poligono Lietuvos Respublikoje. Taigi, tiek VRK, tiek po to teismui, Lietuvos vyriausiam administraciniam teismui, šis klausimas pasirodė neaiškus. Neaišku, ką Seimas turės daryti. 12 metais, kada dėl atominės elektrinės buvo Seimas pas priėmęs panašią formuluotę, buvo aišku, dabar neaišku. Ir argumentas, kurį tiek VRK, o paskiau teismas dar praplėtė, sako, tuo metu įstatyme, referendumo konstituciniam įstatyme, nebuvo aiškumo reikalavimo. Tai dėl to tada jie taip galėjo spręsti, dabar negali. Taigi, ir neaišku, ką reikės Seimui daryti. Neaišku, tai neaišku. Taip, dabar pabaigai tada šiandien, kas dar nepasirašėte, kviečiu pasirašyti dėl naujos referendumo iniciatyvos, ar jūs pritarėte Lietuvos Respublikos Konstitucijos 137 straipsnio panaikinimui. Priminsiu, 137 straipsnis skamba taip. Lietuvos Respublikos teritorija negali būti masinio naikinimo ginklų ir užsienio valstybių karinių bazių. Taigi, kalbam ne tik apie atominį, bet ir biologinį, cheminį masinio naikinimo ginklus bei užsienio valstybių karinės bazės. Tad, kas dar nepasirašėte, kviečiu visus pasirašyti. Jei norite tapti iniciatyvos koordinatoriais, prašau pranešti man. Ačiū, gal klausimų kažkokiu turite.